Pigiausi kompiuteriniai žaidimai - eneba.com. Naudok nuorodą esančią aprašymę ir nuolaidos kodą LTU Republic. Nu tai sveiki atvykę į LTU Republic 2 kanalą, su jumis jūsų vedėjas. Šiandieną mes žaisime ir tęsime Detroit Become Human serijas, tai bus antrasis epizodas. Pirmąjį epizodą galėjote matyti mano pirmajame pagrindinėme kanale, tam kad neteršti daug epizodų ir kelti daug video į pirmąjį kanalą, mes persikeliame čia, kur kiekvieną dieną apie 7 valandą vakaro galėsite matyti naujus šio žaidimo ir paskui kitų žaidimo epizodus. Taigi, jeigu netyčia kažkurią dieną dėl kažkokių priežasčių neišleisčiau naujos serijos, naujo video, tai tiesiog nueikite į mano Instagramą LTU Republic, kur labai dažnai pranešu visokių įvairiausių naujienų, jeigu kažkas nutinka, arba šiaip kažką įdomaus pasidalinu karts nuo karto. Na, o šiandien antrasis Detroit Become Human epizodas. Šis žaidimas po pirmo savo epizodo mane tikrai sudomino, bent jau savo pasirinkimų laisvę ir visam tom paieškom, kurias galite atlikti žaidime, tai istorija tikrai kol kas intriguoja, pat žaidimas, pati mechanika tikrai atrodo įdomi, taigi tęsime kelionę šiandien šiame žaidime. 2008, lapkritis, ir mes, kaip suprantu, parsivežam šitą robotą, kurį pirmoji serijoje kažkuriuo metu labai random reikėjo kažkam sutaisyti, kažkokiam ten vyrui. Tai kaip suprantu, šitą vat robotą, jo, čia yra šitas nusipirkęs jį, ir jisai jį sutvarkyt norėjo parduotuvėje, tai perrašyt atmintį ar kažkas tokio. Tai dabar turbūt atskira arka istorijos bus būtent su šita robote ir šito vyru šitam name. Sužinosim, ok, R1, reiškia reikia pasisukti kamerą norint vaikščioti iš kampo į kampą. No problem. Ok, užeinam į jo namus. Atrodo, nemilos šiek tiek nuskūrė tokie namai. Iš kart komplainino. God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Oh, there you are. That's Alice. Yra, aišku, alkoholikas tėvas dar ir vaiką turi. Okay. Got it? Nu super. Nu super. Maximum depresija, kokia tai gali būt. Tai, kaip aš suprantu, šito roboto 2 savaitės nebuvo. Arba, kitaip tariant, šitas robotas... Labai, pažiūrėkime, ką mums reikia padaryti. Ai, tai tiesiog namų tvarkytoja. Nice. Nu, super. Ok. TV on. Supratau. Tai ką mums reikia padaryti, tai tiesiog tvarkyti viską aplinkui. Ir, kaip suprantu, 2 savaitės šito roboto nebuvo namie. Aha! Chromo ženkliukas neveikia, dishwasheris. Indaplovė, atsiprašau už mano anglikonizmus. Tai dabar po 2 savaičių, va, tėvas visko priteršė, nieko nesirūpina, dabar perrašė robotai atmintį ir sako, sutvarkyk viską. Nu super tiesiog, tiesiog nu super. Tai va, reisim dabar tvarkyti, matau, lauką galim išeiti, matau, šiukšliadėžę galim paimti. Nusimato įdomus epizodas, jeigu čia visą epizodą reikės tvarkyti, tai tada super tiesiog, tiesiog super. Tvarkoj, pradedam nuo šiukšlių, vienkartinės lėkštės, karbonkės. Taip, toliau. Toliau, daugiau butelių, kaip picos norėčiau. Negalima, Karli, negalima. Vietos laikais, laikykis ir toliau. Kaip alaus norėčiau. Negalima, kleskai žiūri, Karli, negalima. Tvarkoj, coffee table. Čia coffee table yra? Taip, čia yra coffee table, Karli. Aš jau ilgai jau be tėvų gyvenu, bet dar vis tiek nesuprantu baldų pavadinimą. Ok, šiukšlės išneštos, ne, šiukšlės neišneštos, yra tiesiog šiukšlės sudėtos į maišą. Va, dabar reikia į konteinerį eiti išnešti, nu kaip ir Anglijai, visiškai taip pat. Arba tie, kas Lietuvoje gyvenate. Aha, overdrawn. Žinot, kas reiškia vaikai overdrawn? Pasakysiu. Skolos. Dėdį ir turi... Ne, nesturėjęs. Bet, okei. Nu, jaučias, kad šit namas iš išorės, taip kaip atrodo, ir tas tėvas kaip atrodo, tėvai nesupyk, nu, neatrodė, kad jie čia prabangiai gyventų.
Tai šiek tiek liudesėlis iš tikrųjų. Kažką kasybos vyksta. Autobusas atvažiuoja, nu normalus autobusas, neturi prie ko prikipti. Pala, grįžtam namo. Jo, urgent tasks, take out trash. Supratau. Supratau, tėvai. Einu dirbti. Reikia eit greit sutvarkyti viską, kol mama negrįžo, tai kailį duos. Žinot, kaip būdavo, kai mama sakydavo... Oh, shit. Su tokia depresuka aš negaliu. Kiek mes, ką žinot, taip galim stebėti? Bele kokia depresuka. Ką aš turėjau pasakyti, atsimenat? Arba gal jums dar taip yra? Kai mama išeido į darbą, sakydavo: Karolis, suplauk indus iki kol grįšiu. Ir mama grįžta, tu prie kompo sėdi ir... Taip, tu na, nesuplauk indai. Taip dažnai būdavo. Ir tada mama važiuoja liftu jau, ir tu jau... Plauni jau išsišėpęs. Tai va, tai būdavo, tai būdavo. Nice! Kontrolerį panaudojam, pilnu pajėgumu. Va, glostom sensorių. Įsivaizduokit ateit į kanalą, pažiūrėti žaidimo kažkokį įdomaus, ten istoriją, kur pasakoja ir... Indus plauna visą epizodą. Nice. Man tas vaikas primena siaubo žaidimus, nežinau kaip jums. Neprimena jums? Grinai iš siaubo žaidimo, ta mergaitė tokia, kur... Kur atrodo... Nėra ir tada netikėtai pabaisinai pavirsta ir jau gazdina visą žaidimą. Kara! Yes, Todd? Bring me a cold beer! Right away. Jėzus Kristus. Lemtas. Tėvų nenorėčiau aš turėti reikalų. Gerai, kad čia robotas jausmų neturi. Bet pagal akis, pažiūrėkite tą roboto veidą. Kokį jinai depresovą. Pagal jos akis man atrodo, kai jinai tikrai jaučia emocijas. O tai, ai, pats atsikimš, jam nereikia atkimšti. O, hakėjus. Bet čia realūs vaizdai. Get the fuck out of here. Whoops. Get the fuck out of here. I'll get back to work. Jesus Christ. Man šita depresija nepatinka. Wow, nenorėjau žiūrėti, atsiprašau. Kaži kas būtų, jeigu dar žiūrėčiau. Pabandom? Alice! Oi. You better stop that right now! Oi. Holy shit. Lauka reikia šeiti. Lauka, greičiau nafig iš šito. Greičiau nuo šito tėvo, greičiau pabėg, lauk. O, reikia surinkti laundry, kaip sako Anglijoj. British, kai šnekantys žmonės. Einu surinkti laundry. Aš pats savo jokingas, atsiprašau. Nu nėra kas veik, nu rūbus rinkti. Išskalbtus, sudžiuvusius. Rewash laundry? Palauk. Išskalbti, išdžiovinti rūbai, vėl eit skalbt? What the fuck? Klaupkis verkia. Tik ne apie school. Holy shit, tik ne apie school. Bet ką tik ne apie school klaust. Ir ne apie orą. Apie orą kalbėjimas toks sausas. Visiškai toks, kur nieko neprideda. Nafig. Pasiūlė pažadai pažais dar labiau. Susinervino, išėjo. Ok, sunki šeiminėlė, nemeluosiu. Net robotams sunku priprasti.
Rewash Laundry ir Report to Todd. Ok, tai mums reikia išskalbti antrą kartą rūbus, kurie išdžiūvę jau buvo vieno skalbimo. Ir tada... Ir tada eit pranešti mūsų bosui, Todui, kad viso, viskas padaryta pirmam aukšte. O. Oh. Per vol. Vanish. Ar ten yra tas, kas aš manau? Acetone, lithium, tyrium, toliau ne hidro... Nu... Čiųjų narko... Shouldn't mess around with my stuff. It makes me nervous. I'm sorry, Todd. You just stay the fuck out of my business. Unless you want to piss me off. You want to piss me off? No, Todd. Aš sakau, ta mergaitė iš siaubo filmo. Pažiūrėkit, jinai pasirodo vat retkarčiais. To jinai gazdint pradės. Tu, na, tokios depresukos aš senai nesužaidęs. Skolose tėvas, alkoholik, narkomanas dar. Viskas, kas blogiausia gali būti. Kai atrodo, viskas tvarkiau, tėvai. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Yikes. Okay. Pala, kažką galėjau pažiūrėti. Ok. Jo, sunkus emociškas žaidimas. Aš dar vieną dalyką, kurį supratau, kad man atrodo, čia bus skirtingos veikėjų linijos. Tai buvo iš pradžių su to Connoru, paskui buvo su tuo aplikiu, skusteku, kuris ėjo dažu atsimti, ir dabar šita. Tai, jo, man atrodo, tai bus bent jau pagal tai, ką aš matau, aš nesužaidė šito žaidimo, tai net negaliu nieko spoilinti, nes nežinau. Tai toliau tvarkom kambarius, nice, geras epizodas. Tikiuosi, bent liko dar 3 žmonės, kurie žiūri šią serijas. Nes nu realiai, nu what the fuck, tvarkymo simuliatorių žaidžiam. Jeigu dar 3 žmonės žiūri, kaip aš tvarkau kambarius, tai parašykit komentaruose, kad dar žiūrit, kaip aš tvarkau kambarius. Tai bent žinosiu, kad ne vienas šitos video darau ir žaidžiu vienas. Čipsų, butelių, skarbonkių. Nu, grinai, kaip aš pastrymo. O, apsišykęs, apsivertęs visą kambarį. Bjaurybė. Pfizer. Medication. Warning. Contains... Aš nespėjau paskaityti... Alio! Ne, aš norėjau praleisti, ne aš ką. You unlocked a dialogue or action often beneficial. Tipo... What? Radau ginklą ir atrakinau dialogą kažkokį? What the fuck is this? Skolos. Skolelės. Ne, nu rimtai. Kas čia per atgrubnagis robotas krenta iš rankų jam at. Disgusting. Už ką aš mokėjau 8000. Nu gerai, jau nebesigilinki žmonių reiklus. Dirb, kas tau pasakyta. Opa. Ventiliacija. Nežinau, kodėl iš karto analogą paspaudžiu. Taip atrodė, kad reikės daryti. Pala, what? A, reik palaikyti, supratau. Su galva jungia teliką. Oh. President Warren spoke today at the opening of a new CyberLife plant near Milwaukee. At the event the president Žinia, beina praleist. CyberLife's role and the exceptional performance
android combat units as part of her increased military spending. Kažką atrakinom čia. Dabar supratau, kaip reikia puslapius praversti. Taigi su tuo. Va, su šituo. Va. Va. Geras. Koks aš protingas. Vau, va, va, va. Pala. Va. Tech addict. Kaip aš nemoku valdyt. Ai, karočia, dėk tą savo žurnalą, niekam neįdom. Kas jam yra? Kas čia per dalbajobas? Aš nesuprantu. Kas jam negerai? Narkomanas, tai kas jam ir negerai, nu. Protingas tu, Karoli. Pažiūrėkit jūs į tą robotą. Aš nesu labiau depresuojančio veido matęs turbūt savo gyvenime. Čia žiauru yra. Aš jums sakau, jisai puikiai supranta šitą situaciją. Nėra toks dibiliukas, kad nesuprasu, kad čia viskas gerai. Negerai. Grindis dar išplaut reik. Nu čia dabar. Žia vėl. Realiai dirbu. Realiai turiu dirbt. Pats turiu dirbt. Pats plaut turiu. Atrodo, namuose neužtenka, kad plaunu. Dar turiu čia plaut per žaidimą. Mes 20 minučių jau tvarkom namą. Aš čia Simsų žaidžiu ar kažkokį žaidimą su istorija. Wow, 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 wow. Jesus Christ. Dar labiau galiu pamatyti, kaip deprestinai. Nenoriu šitą žiūrėti. Nu, vaiko kambarys? Ir čia jau vaikas pasivertėsi, pabaisa puolą jau. Jaučiu tikrai kažkas iš jūsų tai pagalvojat, kad bus. Pagalvė, neplauta, užvalkalas, smirda, yes. Kam tu kloji tą lovą, tu išskalbk. Išventiliuodą reikia. Kambarį. Jit. Nelabai čia grynos oras, man atrodo. Dar kažką atrakinom. Dialogue or action before often beneficial. Čia nebus taip, kad reikės šokt per langą ir gelbėt vaiką. Friendly. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Mes galim name Kara. Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? Apie motiną nenoriu klausti. Bijau, kad gali būti labai liūdna. You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Pabėgs? Path unlocked. Nice. Kažką atrakinom. Raktą davė. Ką aš jums sakiau. Big brain Karolis strikes again. Nedėkokit. Veteranas vis dėlto. Pala. Raktą šitai dėžiai panaudot. Ok. Ir ką mes ten rasim? Shit. Dar daugiau depresijos, man atrodo, mes rasim. Dobilo lapelis. Ketur lapis. Kaip suprantu, su sėkme nelabai pasisekė. Šeima kažkada buvusi. Normali, stabili. Kas motina įsitiko? Jaučiu, koks robotas užmušėjo. Kodėl jį iš galvos... Kas ten, kraujas? Nesuprantu. Čia kaip suprantu, jinai su tėvu. Su treningis tėvas. Čia tėvai pykstasi. Ir mama guli.
To nach. Stipru, stipru, nemeluosiu. Viskas? Asked for new instructions. Ok, tai atrodo visas namus išvalėm. Dabar beliko naujas instrukcijas gauti iš valdovo. Kodėl aš galvoju, kad kažkas bus blogai šituose namuose? Nu, tėvas narkomanas, vaikas vienas. I'm playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife, huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up. Rekordas vaikas, nu what the fuck? I know what you think of me. Fucking narcoman. You hate me. You hate me, don't you? Say it. You hate me. God, what am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Tonachui. Kaip ir sakiau, stiprus žaidimas, stiprus. Sunkus. Sunkus ne dėl to, kad sunku žaist, bet emociškai. Tai šitas epizodas tai iš viso kažkoks košmaras. Ok. Labai nedaug praleidom. Tik man atrodo žurnalo neperskaitim ir viskas. Čia net nėra ką lyginti su pasauliu, iš tikrųjų. Ok. Kita misija. Gal tikiuosi nebereiks tvarkyti kambarių. Nu ką, tęsiam. Sekantį misiją. Čia dabar jaučiasi to plikiu bus, ane? Jep. Ok. Tai kaip ir sakiau, istorija bus per du... Per tris veikėjus kol kas. Ai, tai vienas robotas gyvena pas turtuolius, kitas robotas gyvena pas vargšus ir... Conoras kur gyvena, aš net nežinau. Gal Conoras aplamai koks nors agentas yra. Pala, patirinėkim aplinką. Nu šitas ne... Gerai, šitas irgi depresuotas, bet toks labiau užtikrintas. Gal kiek labiau, sakyčiau, focused. Susikoncentravęs tiesiog ir pacanas. Nu tai... Open. Ai, ten duris open. Aš gavau ten darbą open. What the fuck? Wake Carl upstairs. Ne, tai šitą mes galim atidaryti. What? Čia paukštis turi būti. Ir yra. Androidinis? Wake Carl upstairs. Bet tai kodėl mums atsidarė duris čia? Ha? Ha? Tu palauk, palauk, sustok. Pala, pala, aš dar nenoriu eiti virš, aš noriu apsidaryti, kas čia vyksta. Wow, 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 palauk. Ar mes čia gyvenam pas Anglijos karalienę? Detroito karalienę. Take tray to dining table. Kur yra dining table? Vėl nežinau pavadinimu. Stalų.
neskiriu aš nei coffee table, nei dining table, vis yra tas pats. Pala, okei, jisai čia ateis valgyt, mes čia kažką praleidom. Ką man reikėtų surast? Namas iš tikrųjų nėra mažas, aš jums pasakysiu tiek, gerbiami žiūrovai. Labai sunku valdyti, aš kaip nerangė valdus. Čia langas, okei. Ir gaila, kad neina greičiau vaikščiot. Tvarko, yra trys taškai, kur galim kažką patikrinti. Kaip ponai gyvena. Aha. The North Pole, why Russia wants it. Nu vėl ruskeliai, ruseliai, nu vėl, kur tik tai kažkokie tai politika ten ruseliai, vat amerikonai. Negalim mes ramiai, ne? Vat mes negalim ramiai kaip žmonės pabūt. Kodėl neina next? Palaukit. Okei, tingiu aš vartyti tą žurnalą. Kažkas buvo su Android parašyta, bet... Ai. Kas čia bus? Gaublis. Nu. Tai tiesiog pras... Kau. Wow, what the fuck? Žirafa namie, nu... Kas namie žirafas neturi? Pff, come on. Tau leido kažkas? Suprantu, tik robotas esi žmogau. Tik robotas esi žmogau. Tu net ne žmogus esi, supranti? Čia bus koks slaptas kambarys. Ai, iš čia atėjom. Nu, tai gerai, einam į antrą aukštą, normaliais laiptais. Man įdomu, kas čia toks gulės lovai. Ką čia mes prižiūrim? Senuką jaučiu, nes turi šitą nusileidimą. Automatinį. Nuostabus paveikslai, nuostabus menas. Čia mes galim kažką pražiūrėti, nesuprantu. Aha. Čia jisai miega? What the fuck? Ai, nu taip kaip per The Crown. Atitraukiu žoldas ir karalienė atsibunda. Sakau, Anglijos karalienė čia bus. Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees. 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. Why is this simple not? That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Show me your arm, please, Carl. No. Carl. To senio akis man nepatinka. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going. Hey, what happened to your clothes? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids. I hope they didn't harm you. Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. I'll take you to the bathroom now. Okei, tai šitas, bet tai robotas tokiu lygiu pasiekęs, nu, realiai, kai žmogus. Bendrauja
visiškai, tipo, jausmas turi mane pastumdę, ten bla bla bla, demonstratoriai, protestuotojai, lietuviškai tariant, per daug krypi. Realiai žmonės, jie ne androidai. Tik vat klausimas, ar jie jausmus turi, nes atrodo visi pelė kaip depresuoti, arba čia by default, gamyklinis nustatymas, depressed. Tai nebent taip. Bet šiaip tai va, pažiūrėkit, kaip žmonėm gelbėja gyvenimą. Šitai pis nuo laiptų dabar. Anything special on the agenda today? Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. I haven't decided yet. We'll see about that later. Okay. What else? Just your usual fan mail. I've already answered. Any news? Tai seri yra menininkas. No, Carl. I can call him if you like. No. No, don't bother. Wow, šitas žaidimas man šiurpulius varo, bet ne dėl to, kad žiauriai kažkas smagaus ar faino, bet taip nejauku. Pele, kaip nejauku. Creepy as fuck. Boom. Bacon and eggs. Nu, angliškai, angliškai taip. Kokį marmalą įpylę. Va, vėl apie Rusiją aš neko. Klasika. Tuoj rusai čia pradės sakys, nuhakino mūsų androidus, čia rusai kalti dabar. Nu, žinom jau tas istorijas. Taip jau būna, taip jau būna. Okei. Okay. Viskas paruošta, ne? Find something to do? Tokią laisvę duodat? Okei, okay, okei. Okay. Šiaip klausimas draugui, čia draugui atsakymą nori rasti. Tie androidai turi lytinius organus, gali kažką ten pažaist, nu... Supranti. Aš nemoku šachmatai žaist. Iškart sakau, nemoku. O, dėdulė, prisijungsi žaidimą. Fancy game of chess. Sure, yeah. Ne. Speed chess. Speed chess it is. Prašau pasakyti, kad man nereik žaist. Nespėjau paspaust. Draw. Draw, draw, reik visada draw, kad būtų. That is a very odd draw. Truth. Well, I know that you don't like to lose, but... You don't like it when I let you win, either. A draw feels like an honorable compromise, no? One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. O, tak. Let's go to the studio. Nu ir taip aišku, kad androidas laimės per žmogų šituose šachmatuose. Užprogramuoti yra visi variantai turbūt teisingi. Ir geriausiai įmai, ir kaip reikia iš kiekvieno įmo išeiti, tai... Jo, beprasmiška laimėti. What the fuck? Tapytojas. Oho. Let's see where we left off. Remove the sheet. O kaip man jį removint? Ai, tiesiog taip. Vau, vau, uiva.
Clean Studio. Ok. Pasidarė... Čia stiklinės sienos, ar čia imitacija stiklinių sienų, nesuprantu. Visą epizodą mes tvarkom ir valom. Kosmosas. Jeigu dar yra žiūrinčių žmonių, parašykit komentarus, nes man atrodo, po šitą epizodą tikrai nebus. Bet, belė kaip įdomu tvarkyti, žinot kodėl? Nes ant tiek yra įtampa kažkokia padaryta. Nieko nežinom, kas vyksta, ir ta įtampa pastoviai, kurios mes nesuprantam. Man tas labai patinka. Tai tikiuosi ir jums patinka ir žiūrėsiu toliau, nes šitas žaidimas tikrai nebus vien tik tvarkyti kambarius. Čia tiesiog, aš suprantu, nori parodyti skirtingų luomų žmonės ir kaip skirtingose luomose tie robotai bendrauja su žmonėm. Tai jeigu neklystu, jeigu čia tokia mintis yra, tai aš atspėjau, jeigu ne, tai tada esu Zero IQ. Ok, kreuklė, kažkokie užrašai, šablonai, juodraščiai, kas čia? Ai, čia sutvarkyti visiškai praėjau. O, įdėjo į kreuklę. Tai išplauti reik, protinguoli tu. Jis nice. So. What's your verdict, Marcus? Like. Yes, there is something about it. Hmm. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something. Oh. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. Okay, čia įdomi užduotis. Robotui duoti pasireikšt kūrybiniai užduotį. Geras. Nu, žiūrim. Kas gausis? Find a subject to paint. Okay. Paint Carl's painting. Ne. Kažkur X'as dar turėtų būti, ne? Ne mano taip. Okay. Tai, nežinau, stalo. Sala su teptukais. Ir jaučiu 100% paveiksliuką padarys, atkurs. Ką aš jums sakiau? That is a perfect copy of reality. The painting is not about reality. Replicating the world, it's about interpreting and improving on it. Showing something you see. Robotai to neturi. I think I can do that. It's not in my program. I... Go on, go. Try it. Grab that canvas. Kūrybos robotai neturi, nebent jie persilaužė per programą. Pradeda patys mąstyti. Close your eyes. No. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across. To aš pats įsivaizduosiu. Ir dabar jaučiu humanity identity. Wow, ok, čia tokie egzistenciniai klausimai. Ką nupiešt? Ha. Humanity. Anger. Vat aš galvojau, kai jis kažką pikto labai, ten kokį žmogų kraujuojantį nupieš.
empathy. Nes šito dalyko dažnai trūksta tarp mūsų žmonių. Tuo dar nupieškime. O, oh, Philosophic Republic. Užsimerkęs varo pacanas, nereikiam žiūrėti. Nu, super. Oho. Oh my god. Hey dad. Leo. Sūnus atėjo. I didn't hear you come in. No, I was in the neighborhood. OG version. Grįžo. It's been a while, right? Buvo koncerte. You all right? You don't look so good. Oh yeah, yeah, I'm fine. Bishki. Hey, listen, I need some cash, Dad. Again? Narkomanas. Dar vienas narkomanas. Nu tai ką mes kalbam? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you? No. No, no, I swear it's not that. Yeah. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash. That's all. Sorry. The answer is no. Boom. What? Why? You know why. Nes narkomanas esi asilė tu. Yeah, yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter, narkomanas. More obedient, not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough! Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. Ech, tu nači, visi depresuoti. Visi šitam pasauly depresuoti yra. Give me a fucking break. Leiskit palisėti už tos depresuchos man. Viskas čia? Ok. Aš turiu baigti šį epizodą, nes mes jau belekiek. Jo, jau kiek minučių mes jau žaidžiam šitą žaidimą. Palaukit, pažiūrėkime, ką pasaulis atsakė. Play chess 25% nusprendė. Draw daugiausiai. Nice. Carlton Studio, Paint Something, Copy Desk, irgi dauguma atsakė taip pat kaip aš. Paint from the Heart, 58% piešia Identity, aš nusprendžiu Humanity, tada 6% Empathy ir labai daug žmonių Hope piešia. Ir jo, ok, tai visai smagu pasižiūrėti kitus pasirinkimus, dar galėtų rodyti blemba, kur kiti nuvedė, bet neišėjim. Ok, šiam epizodui tiek, atsiprašau už tokį epizodą, už tvarkymus epizodą, bet, na, toks žaidimas turime tai praeiti ir manau, kad toliau bus tik įdomiau. Tai ačiū visiems, kurie buvo, nepamirškit paspausti mygtuką like, pakomentuokit ką nors, galim pabendrauti komentaruose, padiskutuoti apie šitos tvarkymusis. Susitiksim kitame epizode, ačiū, kad žiūrėjot ir sakau jums, de.